Gerai, tuoj palauksim dar kelias sekundės, kad gal kažkas prisijungs. Tuoj pažiūrim. Tuoj pradėsim už kelių minučių. Gerai, viskas rodo. Ups. Tai, sveiki visi, aš esu Petras Paserbskis, vienas iš mylimo veikla įkūrėjų. Su manim yra Mindaugas Valickis ir šiame mes live kalbėsime apie pasąmonę ir kaip pasąmonė blokuoja ir neleidžia atrastos mylimos veiklos, kaip tam tikros taisyklės iš vaikystės, praeities irgi trukdo pilnai savo išreikšti, pilnai atrasti ir tą potencialą gyvenime, kaip sakant, pasiekti. Tai būtent šiandien aš kalbinu Mindaugą, ir kuris jau kiek laiko domėjasi apie pasąmonę? 7 metus. 7 metus jau kapsasi po savo ir kitų pasąmonę. Ir tai yra mūsų naujasis lektorius, galim taip sakyti, ir su kuriuo darysime neužilgo didelį webinarą, kuriame labai giliai į tai eisime, bet šiame laive būtent kalbėsim apie tokius dalykus, ką tu gali galbūt jau šiandien pastebėti ir tai pritaikyti ir galbūt atkreipti tiesiog dėmesį. Tai galbūt įdomiausia yra, kaip pats susidomėjai pasąmonę, kodėl susidomėjai, kas tai paskatino ir kaip tai viskas vyko. Na, nuo pat vaikystės aš savo užduodavau tokį klausimą, kad kodėl kiti gyvena geriau negu aš. Es vėlgi tiesiog atrodė, vat, gyvenom pakankamai sudėtingai. Tai reiškia, tas laikotarpis nepriklausomybės atgavimo, vėlgi, daugam tiesiog sumažino pajamas, daug kas pradėjo gyventi prasčiau, kiti žmonės, kurie tuo metu tiesiog mokėjo, buvo verslesni, turėjo kitų idėjų, jie tiesiog nugyveno geriau. Ir tiesiog mūsų situacija dėja šeimoje buvo tokia, kad buvo sudėtinga. Ir aš tiesiog jau nuo pat mažens pradėjau klausinėti savęs. O kodėl tai vyksta? Kodėl yra būtent taip ir ne kitaip? Kas tai lemia, kas nulemia, kodėl vieni turtingi, kiti neturtingi? Ir tiesiog tie klausimai realiai lydėjo mane visą gyvenimą, bet tiesiog juos atsakymų, na, nu, vaikystėj, paauglystėj, studentavimo laikais, nu, tiesiog jų negavau, bet einant per gyvenimą tiesiog susiklostė, kad ta tokia sunki gyvenimo situacija ir vis tų atsakymų paieškos tiesiog nulėmė, kad pradėjau domėtis daugiau, o kas yra pasąmonė, kaip mes iš tikrųjų galim labiau įtakoti savo gyvenimą. Ne tik tiesiog stebėti, kad aplinka yra kalta, ne tik žiūrėti, kad čia Dievas visą tą ar dar kažkas padės, o tiesiog, o kaip mes galim patys labiau įtakoti savo gyvenimą. Ir gilinamasis į pasąmonę man padėjo pakeisti savo gyvenimą, pakeisti į tai, kaip aš noriu, ir tiesiog žinau, suvokiau, kaip tai veikia ir dėl tos priežasties padeda kitiem. Dabar tu 7 metus, sakai, jau to domiesi, bet tas didžiausias lūžis, kai tu sakai, kad netgi kiekvieną rytą 3 metus tenai po 1-2 valandas skirdavai būtent tom galbūt netgi paieškom, suvokimams, kaip ta pasaulyje daro įtaką, kaip prisimės galbūt tos šarvus, taisyklės. Na, vėlgi, tie realiai 3,5 metų aš turėjau partnerį, su kuriuo mes kiekvieną rytą dirbdavom. Ten tiesiog mes ką darėm? Mes tiesiog ieškojom savo viduje, savo prote, tam tikrų taisyklių ir apribojimų, kurios mes buvom įgavę tiesiog vaikystėje, paauglystėje, iš tėvų, iš mokytojų ir taip toliau. Ir stebėjom tokį dalyką, kad tiesiog visos tos senos taisyklės, jos neleidžia mums siekti mūsų tikslų. Nes vėlgi, nu, žmonės, kurie diegė mums tas taisyklės, tėvai, mokytojai ir taip toliau. Dažniausiai tas taisyklės mums diegia iš tokio baimės jausmo. Tiesiog bijo, kad vat, jeigu aš nesilaikysiu tam tikrų taisyklių, kurių nori tėvai, rezultatas bus koks, kad tiesiog aš būsiu blogas, kad mano gyvenimas nuėjo šuniui ant uodegos. Bet vėlgi, jeigu pasižiūrėti iš kitos pusės, tie žmonės, kurie diegia mums taisyklės, seneliai, mokytojai, tėvai, kad ir kas tai bebūtų, tie žmonės su savo taisyklėm pasiekia gyvenime tik tai tam tikrus dalykus. Nu, tiesiog pasiekė tam tikrą ribą. Reikėtų tada pasiklausti savęs, o ar man tenkina tokia gyvenimo kokybė, kokią sukūrė va, tie žmonės, kurie įdiegė man tas taisyklės vaikystį. Jeigu ne, tai galbūt reikia tai keisti. Tai va, tai tiesiog kadangi aš
Nebuvau visiškai patenkintas savo gyvenimu. Žinojau, kad aš tikrai galiu daug daugiau. Dėl tos priežasties, va, tuos 3,5 metų ir skyrėm tiesiog darbui su savim, darbui su savo tikslais, pasižiūrėti, įsigilinti į tai, ko mes norim. Ir tada nuiminėjom va, būtent tas taisyklės, paleidinėjom tas taisyklės, tiesiog, kad jos mūsų neribotų ir kad mes galėtumėm laisvai reikštis ir realizuoti savo gyvenimą. Kaip tu pats, iš principo, dirbdamas na, gerą darbą, turėdamas gerą atlyginimą, prasme, kaip tu pajutai, kad tai vis tiek tai atrodo nuriboja, nors kitas žmogus galbūt iki gyvenimo galo ten dirbti ir būti laimingas, patenkintas. Kaip čia atsiranda? Na, šitoj vietoj problema atsirado turbūt jau paauglystėje, kada aš dariau profesijos pasirinkimą. Nes vėlgi, kadangi situacija šeimoje nebuvo visiškai gera, aš rinkausi profesiją, kuri būtų saugi. Tai reiškia, kurioje aš turėčiau garantuotas stabilias pajamas. Nes vaikystėje išgyvenau pakankamai daug. Tai reiškia, to tokio ir nesaugumo buvo, ir pačiam nuo pat vaikystės pakankamai daug dirbti teko ir taip toliau. Tiesiog, nu, kad turėti pačiam savo pinigų, kad galėčiau išgyventi, kad galėčiau tiesiog su draugais irgi leisti laiką ir nesijausti kažkoks atskirtas nuo kitų. Tiesiog vėlgi dėl tos gyvenimo situacijos aš taip elgiausi. Ir vėlgi, kiek pamenu, tiesiog vat, labai sunkus momentas buvo, kad kai vyresnė sesuo įstojo į universitetą, mes tuo metu jau tėvas su mumis nebegyveno, 4 vaikų šeima, ir tiesiog pamenu, kaip sunku buvo mamai. Tiesiog, kad vat, sudėtinga buvo išlaikyti vieną studentį ir dar plus turėti 3 vaikus šeimoje. Tai va, ir šitoj vietoj tiesiog aš tą pasirinkimą ir padariau, kad tai yra saugus karininko kelias, kur tu gauni visą aprūpinimą, net ir studijų laikais, plus gauni dar stipendiją, paskui garantuota darbo vieta ir taip toliau. Ir tiesiog šitoj vietoj, nu, priėmiau tą situaciją, tiesiog, kad buvo taip, kaip buvo. Va, tik tai ta veikla, nu, kad ir kaip be būtų keista, nu, tiesiog turiu pripažinti, kad tai tikrai nebuvo ta mylima veikla, tiesiog rinkausi ją iš saugumo. Va, ir kuo daugiau dirbau tiesiog toj veikloj, taip aš tiesiog dėjau labai daug pastangų, labai daug pasiekiau toj savo veikloj, pripažinimas tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje, bet vėlgi suvokiau, kad nu, tai, gal, tai nėra mano. Jeigu aš norėčiau, aš tą veiklą galėčiau toliau daryti ir žinau, kad man puikiai sektųsi, bet aš žinau tik tiek, kad visada mano viduje buvo ta mintis, kad okay, aš darau tikrai ne tai, ko, ką aš norėčiau daryti. Ir dar kaip tu minėjai, kad dažnai žmonės, jeigu nu, nori daryti mylimą veiklą, tai iškart viską meta, taip. Ten kažkur išvažiuoja, nu, realiai nukerta visus savo tiltus, grįžimus atgal. Tu šiek tiek kitokį variantą pasiėmėjai, kad sistemingai linktojai, kad nori pakeisti darbą, nori pakeisti visiškai veiklą. Taip pat minėjai, kad jeigu trūksta kažkokių tai įgūdžių, tu jas eini ir mokaisi. Tai prasme, koks tavo yra tas toks, jeigu, pavyzdžiui, žmogus dabar ieško mylimos veiklos, galbūt šiek tiek žino, bet nedrįsta eiti, kaip jam pradėti galbūt tuos pirmus žingsnius? Na, kaip aš pradėjau. Iš tikrųjų, pirmi impulsai, kad galiu ir noriu užsiimti mylimą veiklą, realiai prasidėjo nu, prieš kokius 4 metus. Ir aš labai labai rimtai svarščiau tuo metu, kad metu visus darbus, metu viską ir pradedu mylimą veiklą, pradedu dirbti su žmonėm, pradedu dalinti savo patirtimi. Tik tai tiek, kad tuo metu aš suvokiau, kad jeigu aš nu, taip darysiu, tai bus tas toks kaip šokimas nuogam į dilgėles. Kad tiesiog nesu nei pasiruošęs, neturiu žinių, šiek tiek patirties turiu, bet patirties nėra per daugiausiai. Ir tada vėlgi tada priėmiau sprendimą, tiesiog, kad kaip tik tuo metu man pasitaikė galimybė išvažiuoti į užsienį dirbti. Nes tiesiog darbas sakė, 3 metus mes tave komandiruojame. Ir tada aš priėmiau tuo metu sprendimą, kad gerai, ta galimybė man suteiks finansinį saugumą, aš galėsiu sukaupti lėšų, galėsiu pasiruošti, galėsiu pasimokyti ir kad galėčiau tiesiog atgrįžęs pilnai pasinerti į tą mylimą veiklą, kurios aš noriu. Tai tiesiog vyko planavimas, tiesiog kiek aš pinigų turiu sutaupyti, kad turėčiau, pavyzdžiui, mažiausiai ten kokiem pusiai metų, tiesiog rekomendacija mano, mažiausiai pusiai metų turėti pinigų, tiesiog, kad galėtumėte išgyventi, sakykime, netgi ir nieko nedarant. Nes kas atsitiks, jeigu, sakykime, žmogus šoka tiesiai į mylimą veiklą, neturėdamas nepasiruošęs, kas atsitiks? Atsitiks kaip taip, kad ta mūsų veikla mums pradės kelti didžiulį stresą, didžiulį įtampą.
kai pradės kelti didžiulį stresą, didžiulį įtampą, kad man reikia uždirbti pinigų, reikia uždirbti greitai, kas atsitiks, ta mylima veikla labai greitai taps nebemylima veikla. Va, čia svarbiausia, tai tiesiog aš šitą pamoką pats išmokau ir tiesiog skyriau pakankamai daug laiko tam, kad pasiruošti, sukaupti pinigų rezervą, taip pat pabaigiau mokslus, mačiau, ko man reikia, baigiau coachingo mokymus, taip pat mokiausi taikomosios sporto psichologijos futbolo klubo Barcelono universitete. Tai tiesiog stebėjau, kokių man žinių reikia, ko man trūksta, kad aš galėčiau pilnai startuoti su mylimą veiklą, kaupiau pinigus, mokiausi, dabar va, įgyjęs žinias ir patirtį, tiesiog dabar jau esu visiškai ramus ir tiesiog galiu savo tempu tikrai užsiimti mylimą veiklą. Super. Ir tie, kas turite kažkokį tai klausimą, galbūt jaučiate, kad esate užstrigę, ne dėl finansų, bet taip viduje jaučiate, kad norite, bet savo neleidžiate, negalite, tai galite tiesiog komentaruose parašyti, kur jaučiatės užstrigę, pritaginti savo draugą, draugę, kuri galbūt irgi ieško dabar mylimos veiklos ir atrodo atidėlioja tuos pirmosius veiksmus, tai komentaruose galite tai padaryti ir šito laivo metu, jeigu spėsim, tai nu, bus atsakyti iš principo. Tai mes dar prie šito laivą, aš kiekvieną jau kiek, 4 mėnesius, man atrodo. Ne, trečias mėnuo jau. Trečias mėnuo jau eina, kad kiekvieną savaitę einu konsultuotis pas Mindaugą ir mes būtent dirbam su tais įsitikinimais, pasąmonės, tais blokais, kurie atrodo kaip ir nelogiški, bet viduje kelia nemalonius jausmus ir nu, nesinori daryti tam vienu. Pavyzdžiui, galbūt pinigus greit išleidti, galbūt sunku jas uždirbti, galbūt sunku save išreikšti viešai kur nors. Ir nu, tai tiesiog trukdo iš principo. Tai ir mes šiandien dirbdami viena iš temų, tai daug buvo dirbama su tom taisyklėm iš grinai iš vaikystės, kai mums įkala galva aplinkiniai, kad jeigu ypač mes įsišokstame, tampam kažkai išskirtinį, kad ramiau, čia ką kiti pagalvos. Kaip tai, iš viso, galėtumėt papasakoti, kaip ta pasąmonė mus įtakoja ir tos taisyklės, kaip įtakoja apie tokį patį pasąmonę, tą konstruktą, kas tai šis pardaiktas? Na, jeigu žvelgiant į mūsų protą ir mūsų pasąmonę, tai didžioji dalis informacijos, kuri ten yra, tai yra informacija iš praeities. Įdomiausia yra tai, kad mūsų protas, mūsų smegenys nesuvokia laiko. Dėl tos priežasties, tos taisyklės, kurios pas mus įdiegtos buvo vaikystėje, jeigu pasižiūrėtumėm giliau, jos visos arba didžioji dalis jų galioja dabar. Ir kas nutinka tada? Nutinka toks dalykas, kad pavyzdžiui, tėvai neleidžia vaikui reikštis pačiam. Reiškiasi tiesiog, kad vaikas daro kažką, tai eina kažkur, bėga kažkur, lipa kažkur, aš ir pats tokią patirtį turėjęs. Kas atsitinka? Pas mus automatiškai įsijungia tas toks saugumo jausmas. Ir mes tiesiog, kaip tėvai, mes esam linkę ką daryti, sakyti vaikam, tu nedaryk to, tu galbūt daryk taip, galbūt daryk kitaip. Ir kas tada atsitinka? Vaikas, norėdamas įtikti tėvams, labai dažnai tiesiog ką padaro, laikosi tų tėvų taisyklių. Bet tos tėvų taisyklės labai dažnai tiesiog tampa tuo apribojimu mums. Ir kai mes gaunam va tą apribojimą, tada šitas apribojimas įsirašo pas mus į pasąmonę. Kai jis įsirašo pas mus į pasąmonę, jis realiai veikia nuolatos mūsų gyvenime. Ir ypač jeigu va, vaikas buvo labai griežtai auklėjamas, tada kas atsitinka? Vaikas tiesiog neturi laisvės. Jis tada, kaip ir va, tavo atveju buvo, kad tiesiog va, jaučiasi toks, kad yra labai labai suvaržytas išorės taisyklių, tokie kaip vos nepančiai uždėti ant žmogaus ir tada žmogus nu, nebegali reikštis. Ir vėlgi, galima ir konkrečių pavyzdžių, va, tiesiog kaip tavo atveju, ne, kad tiesiog mes nagrinėjom tokią situaciją, kad tiesiog važiuodavo Petras tiesiog su močiute autobusu pro, nu, tiesiog faktiškai kasdienį rutiną būdavo pro labai turtingų žmonių namus Klaipėdoje. Ir tiesiog tenai močiutė jam tuo metu nuolatos sakydavo, kad va čia yra mafijozai, turtingi žmonės, kad tie žmonės turintys tokius namus, kad jie yra blogi. Kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad dabar esamoj situacijoj pas Petrą laukia susitikimas su tokiais žmonėm, kurie yra turtingi, kurie yra daug pasiekę, bet vėlgi, kadangi močiutės
dėkta ta tiesa buvo, kad tokie žmonės yra blogi, kad tokie žmonės nesąžiningai pinigus uždirba, kad tokie žmonės pasikėlė, kad tokie žmonės kitus labai vertina. Ir daug, daug, daug visokių taisyklių, kas tada atsitinka, atsitinka taip, kad dabar tiesiog Petrui, einant prieš susitikimą su tais žmonėmis, tiesiog pradėjo kilti diskomfortas viduje. Ir žmogus jaučiasi nelaisvas, jaučiasi susikaustas, galbūt jautėsi norintis įtikti, pritapti ir taip toliau. Ir tada mums tokie susitikimai tada tampa visai nemalonus. Ir kas dar įdomiausia, kad mes, kai netkreipiam tai dėmesio, nu, tai dažniausiai tampa mūsų norma. Taip. Visokie diskomfortai, kuriuos mes jaučiam, mes einame kartais per tokį, per diskomfortą einame, tai tampa mums norma ir nu, viskas gerai. Atrodo, taip ir turi būti. Ir paskui pagalvoju, kad kažkas tai vis tiek jaučiasi laisvas. Tai kodėl aš kodėl nesijaučiu šitoje situacijoje arba panašiose situacijose? Taip, ir šitoje vietoje va, mes turim tą tokią problemą vėlgi nu, su auklėjimu, kad dažniausiai mes buvom auklėjami būti tokiais, nu, tokiais kaip visi. Nes vėlgi, nu, tai yra vėlgi natūralu dėl tos sovietinės santvarkos, kur, nu, sakykime, mūsų karta dar jos šiek tiek gavo. Tenai buvo tikslas koks. Visi turėjo faktiškai vienodus rūbus, vienodus baldus ir taip toliau, kas ten pagal blatą kažkur galėdavo turėti šiek tiek išskirtinesnį kažką, tai daiktą, baldą ir taip toliau. Ir kas nutinka? Nutinka taip, kad tiesiog, nu, vėlgi, tėvams tai įskiepyta, paskui tėvai skiepijo tai mums, kad mes turim būti tokie kaip visi, neišsiskirti ir taip toliau. Kur problema? Problema tame, kad kiek aš sutinku žmonių, su kiek žmonių bedirbčiau, visi žmonės turi svajonių, visi turi išskirtinių kažkokių tai idėjų arba norų įgyvendinti, pakeisti savo gyvenimą, gyventi kitaip negu dabar gyvena. Bet va tie visi apribojimai iš praeities, kuriuos mums įdėgė tėvai, kuriuos mums įdėgė aplinka, kad mes turim neišsiskirti, kad mes turim būti tokie kaip visi, vėlgi pasižiūrėkit, ar tai padeda mums tapti išskirtiniais ir pasiekti savo tikslus. Tikrai ne. Ir dėl tos priežasties, vėlgi, jeigu žmogus turi idėjų, turi tikslų, turi norų, turi idėjų apie mylimą veiklą, toks žmogus, jis nori, nenori, jis turi būti išskirtinis. Nes jeigu tu nebūsi išskirtinis, tai tu arba neįgyvendinsi savo idėjas, arba tavo idėja bus neišskirtinė. O jeigu tavo idėja neišskirtinė, tai sėkmė sulaukti yra sudėtinga. Tai dėl tos priežasties, va, tiesiog ir mokau ir stengiuosi parodyti žmonėms, kad jie gali būti išskirtiniai, kad jie gali atverti savo talentus, kad jie gali būti kūrybingi, kad jie gali save realizuoti. Bet tam, kad tai vyktų, na, nori, nenori, reikia keisti tas senas taisyklės, kurios mus riboja. Ir dar ką man šiaip įdomu, kad tu, kai konsultuoji visi, kas sakai, kas valdo tavo gyvenimą. Tokia nuolatinė frazė, kas valdo tavo gyvenimą. Ir dažnai kas būna, kad mes laukime gerų jausmo, kad galėtume pradėti kažką daryti. Taip. Mes turime jau jausti labai gerai, kad būtumėm pradėti nu, daryti kažką. Kaip va tavo yra tas požiūris, kad ar mums reikia laukti gerų jausmo, tam pasitikėjimo būtinai, drąsos ir tik tada aš pradėsiu daryti? Na, vėlgi, atsakymas į šitą klausimą yra tas toks įdomus ir mano standartinis. Tai yra, kas valdo mūsų gyvenimą. Tai va, nes jeigu mes laukiam kažkokio jausmo, mes laukiam kažkokio įkvėpimo, mes laukiam kažkokių palankių aplinkybių, tai tada reiškia, mūsų savijauta, mūsų būsena, išorės aplinkybės valdo gyvenimą ir tada mūsų gyvenimas realiai yra nepavaldus mums. Nes mes nežinom realiai, sakykime, ryte atsikėliau, aš nežinau, kokia bus mano nuotaika ir ar aš galiu kažką tai padaryti ar ne. Ir viskas. Ir tada žmonės šitą vietą labai stipriai lūžti. O aš mokau žmonės. Mokau priimti mintis, kurios mums ateina, kaip patarimą, jausmus, kurie mums ateina, kuriuos mes jaučiam, kad tai irgi vėlgi suvokti, kad visi jausmai aplamai, tai yra istorija, tai yra tokiu būdu tiesiog pas mus ateina tos priminimas apie praeities patirtis, galbūt mes galvojam, kad tos patirtis mus saugo ir taip toliau, ir tiesiog tai visą tai sureikšminam. Ir dėl to tai tampa mums svarbu, bet kad ir kaip be būtų keista, galutiniam etapė, jeigu norit iš tikrųjų maksimaliai save realizuoti, reikia išmokti tiesiog tas mintis, netikėti savo mintim, mintis priimti kaip patarimą, pasilyginti tas mintis tiesiog, va, tos mintis, kurios man kyla, jos palaiko mano tikslus, palaiko mano idėją, palaiko mano mylimą veiklą. Jeigu tos mintis palaiko, jos tegul būna, viskas, jos jūs nuneš ir jums padės pasiekti, ko norit. Bet jeigu matot, kad tos mintys kažkokios, tai ateinančios iš praeities,
kad jos trukdo jūsų tikslui, kad jūs stabdo, kad kyla baimės, diskomfortas. Visa tai yra praeitis. Praeities patirtis, galbūt atsiminimai apie praeities nesėkmes ir taip toliau. Bet vėlgi, tai yra tik istorija. O kas jūs esate dabar? Va, ir man patiko labai filme, tiesiog žiūrėjau apie Cristiano Ronaldo. Šiuo metu jis yra, nu, vienas iš geriausių pasaulio futbolininkų. Jis yra kiek jau kokius 4-5 kartus turbūt geriausių tapęs. Ir labai patiko jo frazė pasakyta, kaip jis aplamai gyvenime funkcionuoja. Tai jis sakė, kad aš kiekvieną rytą atsikeliu kaip naujas. Tai reiškia, aš pasižiūriu į save, pasižiūriu, koks aš buvau vakar, ką aš pasiekiau, ką aš padariau, ką aš nuveikiau ir taip toliau. Ir jis tada sako tokį dalyką, kad aš kiekvieną rytą sakau savo, aš šiandien būsiu geresnė savo versija. Ką tai reiškia? Tai reiškia, nebūsiu toks, koks buvau vakar, o padarysiu nors kažką tai daugiau tam, kad galėčiau šiandien tapti geresniu negu vakar. Kas atsitiko? Tai reiškia, žmogus atsitapatino nuo savo praeities, suvokė, kad praeitis yra praeitis, o dabar aš esu dabar, ir tada pradėjo žiūrėti į tą situaciją kaip į galimybę, kad aš tikrai galiu kažką šiandien pakeisti. Ir viskas. Ir tada, kai mes nebesikabinam ant tos praeities, faktiškai beveik visi žmonės iš karto išeina į kūrybiškumą, iš karto žmogui ateina idėjos, o ką aš galiu padaryti jau šiandien, kad tapti geresniu. Kad eičiau link savo tikslų, kad daugiau kažką tai pasiekčiau. Dar man toks įdomus dalykas, dabar, tarkim, Ronaldo, jis kaip yra įpratęs tai daryti. Taip. Bet yra daug žmonių, kurie nėra įpratę taip daryti. Vis tiek tu atsikeli, automatiškai kažkas mintis ateina. Kaip išsilavinti tą gebėjimą nuolat grįžti, nuolat atstapatinti nuo savo tos istorijos, kuri tai atraukia, nu, atgal tai atraukia. Svarbiausių įrankių, kaip padėti savo atsitapatinti nuo minčių ir nuo jausmų, yra turėti tikslų. Tikslų, ko tu nori, arba žinoti tiesiog, ko tu nori gyvenime. Tai yra pagrindas. Ir suprasti reikia tokį dalyką, kad mūsų mintys ir mūsų jausmai, kurie yra automatiniai, kurie mums lenda į galvą, jie visi ateina iš praeities. Nes mūsų protas, mūsų pasąmonė, tai yra tiesiog mūsų praeities patirčių, žinių archyvas. Ir iš tenai negali ateiti niekas išskyrus tai, kas atkartos mūsų istoriją, kas atkartos mūsų likimą. Ir vėlgi kažkur skaičiau tokią frazę, mano, kažkuris labai garsus žmogus, ar tai Steve'as Jobs'as, ar Branson'as, ar kažkas. Kažkas yra pasakę tokį dalyką, kad žmogus, kuris tiki savo jausmais ir mintimis, yra auka savo gyvenime. Nes jis tada reiškia, jis gyvena pagal praeitį, jis gyvena pagal likimą ir tiesiog yra užsisukęs tam užburtam gyvenimo rate. Bet jeigu žmogus išmoksta netikėti savo mintim, netikėti savo jausmais, rezultatas koks? Kad žmogus tampa savo gyvenimo kūrėju. Ir apie tai ir eina visa kalba. Kad jeigu norim pradėti kurti savo gyvenimą taip, kaip mes norim, mes turim išmokti nebetikėti savo mintimis ir jausmais iš praeities, išmokti patys kurti savo gyvenimą, kelti savo tikslus ir patys kurti savo mintis, kurios palaikytų tuos tikslus, va tada mes tampam tokie kaip savo gyvenimo kūrėjai. Dar turime čia vieną klausimą, atsakysime. Ir tie, kas norit iš principo dar daugiau apie tai sužinoti, tai bus rengimas webinaras, galite prašyti tiesiog komentarius ir noriu ir asmeniškai atsiūsim nuorodą ir pritaikinti draugą, kuriam ar draugę, kuriam iš tikrųjų gali būti įdomu apie mylimą veiklą, apie tą pačią pasaulyje, apie blokus, kad jausit tiesiog gerai, jausit tokių laimingesnių, žvalesnių, turėti tikslus, žinot, ko nori, nes, kaip minėjo Mindaugas, tai yra svarbu. Ir čia yra tos klausimas, Jurgita klausia, kaip pradėti keisti senus įsitikinimus ir kaip suprasti ir pajausti senus įsitikinimus. Pradėsiu gal nuo antros dalies, kaip suprasti ir pajausti senus įsitikinimus. Tai lengviausia tai padaryti, kai mes turim tam tikrą tikslą gyvenime. Bet vėlgi tai nebūtinai turi būti finansinis tikslas, tai nebūtinai turi būti kažkoks ten materialus tikslas. Bet tai gali būti ir santykius pasigerinti, sveikatą pasigerinti, svorio numesti, mitybą pakeisti ir taip toliau. Tikslų gali būti labai labai daug. Ir tada reikia pasižiūrėti į tai. Tiesiog aš turiu tikslą, aš svajoju apie tikslą, aš galvoju apie tą tikslą, įsivaizduoju, kad aš tą tikslą pasiekiu. Ne? Ir kai aš įsivaizduoju tai, tada reikia pasimatuoti, o kokias mintis ir jausmus aš dabar turiu viduje. Ir pasimatuoti, pasižiūrėti, ar tos mintys ir jausmai
ar jie palaiko tavo tikslą ar ne. Ir jeigu, pavyzdžiui, mes siekiam kažką tai padaryti, ne, tiesiog, nu, pavyzdžiui, uždirbti daugiau pinigų. Bet jeigu pas mus viduje mintys ir jausmai sako, kad ne, tau nepavyks, ne, to tikrai nebus, tu nesugebi, tu nemoki ir taip toliau, vėlgi šitos visos mintys mūsų tikslų nepalaiko. Ir kas atsitiktų, va, pabandykite įsivaizduoti tiesiog vat, idealią situaciją, kad tiesiog jūs paimtumėt ir nepatikėtumėt šito mintim ir šitais jausmais. Kas tada atsitiktų? Jūs tada pradėtumėt labiau tikėti, kad jūs galit pasiekti tai, ko jūs norite. Tai va, tai geriausias būdas atskirti, kas yra seni jausmai, kas yra ir kokie yra seni jausmai, tai yra vėlgi pasilyginti su savo tikslais ir su norais. Nes kur yra problema didžiausia? Tam, kad mes, ką nors gyvenime, pasiektumėm daugiau, negu pasiekėm iki šiol, turi įvykti pokytis. Ir tai yra viena svarbiausių dalių. Tik ir čia kyla pakankamai didelė problema ir labai daug žmonių apie tai kalba, kad kai mes einame į pokytį, mes visada jaučiame vidinį pasipriešinimą. Tai reiškia, iš esmės, jeigu jūs norite eiti mylimą veiklą, norite gyvenime pasiekti daugiau, norite pasiekti kažkokius tikslus, kurių niekada gyvenime nepasiekėte, visada 100% pas jūs bus diskomfortas. Tai yra absoliučiai natūrali būsena. Kodėl? Todėl, kad mūsų smegenys yra pripratę veikti tam tikrų principų. Tai reiškia, mūsų smegenys, tai yra protas, pasąmonė, kaupia patirties informaciją. Tai reiškia, praeities informacija deda į mūsų archyvą. Ir dažniausiai mes tapatinam save su savo praeitimi. Tai reiškia, koks aš buvau nuo vaikystės, koks mano charakteris, koks mano būdas, kaip aš ilgiausi, kokias patirtis turėjau, kur turėjau nesėkmes, kur turėjau sėkmes ir taip toliau. Ir visa ta informacija mes įsivaizduojam, kad tai yra, pavadinkim, mūsų asmenybė. Ir jeigu mes praeityje, va toj sukauptoj visoj, visam tam sukauptom archyve, mes neturim patirties va to naujo tikslo arba ten, kur mes einam, kas atsitiks? Visada bus natūraliai pasipriešinimas, nes mūsų patirtyje, tai reiškia, mūsų smegenyse, mūsų tom archyve nėra to įrašo. Ir vėlgi, žmonės labai mėgsta tą tokią įsipatoginimo būseną. Ir va tas dalykas, toks įsikabinimas į praeitį ir elgimasis taip, kaip buvo praeityje, mums duoda tą tokį, nu kaip diskomfortą. Nesvarbu, kad aš gyvenu galbūt ir prasčiau, galbūt man kažkas tai nepavyksta, bet man tai yra įprasta. Ne? Tai reiškia, tai yra tiesiog, kad mano smegenims tai yra visiškai, visiškai įprasta. Ir čionai nėra visiškai jokio pasipriešinimo. Dėl tos priežasties, kai žmonės, kad ir pyksta ant situacijos ir taip toliau, dėl to ir nekeičia nieko, dėl to, kad nėra pasipriešinimo. Jeigu tik tai bandau pagalvoti, kad aš, pavyzdžiui, pradėsiu sportuoti arba pradėsiu kažką tai daryti, kažkokius veiksmus pradėsiu daryti, mokytis galiausiai kokių nors kalbų arba tiesiog kažkokių tai įgūdžių, kurie man yra reikalingi ateityje tam, kad pasiekti savo tikslus, visada bus pasipriešinimas. Dėl to, kad to nėra mūsų praeityje. Ir dažniausiai žmonės vat, šitą pasipriešinimą pajutė ir sustoja. Ir dėl to tie patys vat, garsiausi žmonės, Muskas, Bransonas ir taip toliau, jie kalba apie tokį dalyką, kad žmonės šiais laikais turi begalės idėjų. Turi idėjų, kaip save realizuoti, svajonių turi begalinių. Bet problema yra kame, kad žmonės sustoja ant pačio pirmo pasipriešinimo. Realiai sako, apie 90% žmonių, turėdami idėją, sustoja va būtent ant šito, ant vidinio pasipriešinimo, ant baimės, ant nežinomybės, ant nežinojimo, kaip daryti, ką daryti, kad nueiti į tą tikslą. Ir vietoj to, kad mes žiūrėtumėm kūrybiškai ir ieškotumėm sprendimų, o kaip vis dėlto aš tai galiu padaryti, mes labai dažnai susikoncentruojam į tą baimę. Ir kai susikoncentruojam į tą baimę, sustojam. Ir tada dėl tos priežasties tiesiog vidutiniškai apie 10% pasaulio žmonių sugeba šitą baimę įveikti, tą pasipriešinimą vidinį, tą bijojimą, tą išėjimą į tą tokią galbūt kartais net ir nežinomybę, tie, kas pereina, tie tada pasiekia labai gerų rezultatų. Tie ir yra tie, kurie labiausiai įtakoja mūsų gyvenimą. O jeigu mes tikim savo baimėm, na, dėja, mes būnam tokioje kaip ir raukos pozicijoje savo gyvenime. Ir prašau, atrodo, kad nieko negalim keisti. Būtent ir atrodo mums, kad nieko negalim keisti. Bet nes, čia vėlgi mums tik atrodo. Nes pagalvoju apie tą, ką sakai, tas pirmas pasipriešinimas, tai dažnai dėl jo atsiranda atidėliojimas. Savaitė, dvi, būtent, trys. Būtent. Paskui entuziazmo nebėra daryti ir nu, tu nebenori daryti. Tam tikrų kažkokių veiksmų, galbūt tu užmiršti jau savo senas svajonės, vaikystės senas svajonės. Toks galvas, kad
Tai va, matau klausimą tiesiog rytos, kad tai kaip tą pasipriešinimą baimės apeiti. Vėlgi yra paprastas būdas, bet tą, sakykime, žmonėms tai skamba per daug paprastai. Tai, ką, ko aš mokau. Tai idealiausias būdas yra, kad tiesiog nepatikėti tą baimę. O kas būtų tiesiog, kad vėlgi reikėtų suprasti, kad protas ir pasąmonė mums visada siunčia informaciją iš praeities. Tai reiškia, kad jeigu mes tikim tą informaciją iš praeities, mes kaip ir įgyvendinam savo likimą. Tai reiškia, mūsų gyvenimas turėjo tam tikrą kryptį ir tiesiog ta mūsų kryptis, na ir tęsiasi iki kol mes, sakykime, numirštam ir baigiam savo dieną. Bet jeigu mes norim kurti savo gyvenimą, mes turim perimti kontrolę į savo rankas. Tai reiškia, jeigu tikėsiu senom mintim, mano gyvenimas eis pagal seną vagą. Jeigu aš pats priimu sprendimą, kaip aš noriu judėti į priekį ir ką aš noriu pasiekti gyvenime, tada natūraliai, ką aš turiu padaryti? Aš turiu nustoti tikėti savo mintimis ir jausmais. Bet vėlgi tai nereiškia, kad aš dabar turiu viską neigti ir sakyti, kad to nėra. Visiškai ne, dėl to, kad mūsų praeityje yra labai daug mums naudingos informacijos, naudingos patirties, iš ten mes atsinešam talentus, savo gebėjimus ir taip toliau. Aš žmonės mokau tą informaciją priimti kaip patarimą, kad tiesiog atėjo man mintis, aš suvokiu, kad ta mintis atėjo man iš praeities. Nu, protas, pasąmonė man davė, sakykime, tą paruoštuką, bet tiesiog kaip aš elgdavausi anksčiau. Kas atsitinka? Aš tada pasimatuoju, pasižiūriu, ar man šitas elgesio modelis dabar tinka prie mano tikslų, prie mano gyvenimo ir taip toliau, ar ne. Jeigu man netinka, aš galiu sakyti, tai man yra patarimas, o kaip mes elgiamės su draugų patarimais? Dažniausiai yra, mes turim pasirinkimą, vadovaujuosi tuo arba ne. Tai reiškia, mes su kiekviena mintim ir su kiekvienu jausmu galim lygiai tą patį padaryti. Tiesiog mūsų smegenys mums atsiunčia informaciją iš praeities ir mes galim savo pasakyti, kad tai yra smegenų patarimas, priminimas ir aš neprivalau tuo vadovautis. Jeigu aš noriu paklūstų vadovaujuosi, jeigu noriu nepaklūstų ir nesivadovauju. Bet vėlgi, šitą suprasti žmogų yra, ne visada yra lengva. Daugelis pagauna tai labai labai lengvai, bet tiesiog nubūna, kuriems yra šiek tiek sunkiau. Tai vėlgi tada žmonėms rekomenduoju tiesiog, vat, kaip atskirti tą jausmą. Ar jis tikras ar ne, ar ta mintis yra tikra ar ne. O tiesiog, kai ateina jausmas ir mintis, tiesiog reikėtų savęs paklausti tokio dalyko. O kada pirmą kartą šita mintis man atėjo, arba kada pirmą kartą aš pajutau tokį jausmą? Kas tada nutiks? Nutiks taip, kad jūs automatiškai nusikelsite į kažkokią tai praeities situaciją. Ar kuri buvo ne taip seniai, ar kuri buvo vaikystė, arba dar kažkur. Ir pradėsite pastebėti, kad tiesiog vat, ta mintim pradėjote tikėti tenai. Arba tą jausmą pradėjo sureikšminti būtent tenai. Nes vėlgi va, su Petru dirbom tiesiog ir jo pavyzdys buvo, kad tiesiog jie su draugais žaidė lazerio arenai. Ir tuo metu, kai Petras išsireiškė, sako, kad va, pajaučiau labai didelį hype, buvau toks labai labai užsivedęs ir tiesiog buvau tas toks nu išsiskiriantis, kad tiesiog man, sako, labai labai daug sekės, labai gerai sekės. Sako, va, per pertrauką kas nutiko, atėjo draugas ir jam pasakė tiesiog, žiūrėk Petrai, nu, gal tu raminkis biškia, ne? Ir kas atsitiko? Atsitiko taip, Petras išsigando, nes tiesiog nu jis tapo kažkokiu išsiskiriančiu iš aplinkos, jis tapo tuo metu kitokiu, arba kitiems atrodė, kad jis pasikeitė. Kas tada atsitiko? Ir tiesiog mes kainuojam į tą momentą, Petras sako, aš jaučiu tiesiog tokį apribojimą, kad aš tiesiog sustabdžiau savo saviraišką. Kad aš tiesiog nu nebegalėjau toliau leisti sau pilnai realizuoti save, pilnai džiaugtis tuo momentu ten, kur aš buvau. Tik tai tie, kad vat, įdomioji dalis yra tame, kad pas jį šita programa vat, ir šita situacija įsirašė taip į pasąmonę, kad tiesiog jis iki šiol gyvenime savo neleido išsiskirti iš aplinkos. Neleido būti kitokiu, neleido pasiekti daugiau versle, neleido daugiau uždirbti finansų, nes nu, ašgi negaliu išsiskirti. Tai va, tai tiesiog vat, reikėtų ir tą sugebėti pastebėti, kad tiesiog, vat, kai užduodam savo tą klausimą, kad mintis ir jausmas ateina iš praeities, iš kur ateina tas jausmas ir mintis, kada jį pirmą kartą atsirado. Ir tada, kai mes pamatom, kad tai ateina iš praeities, pastebėti, kad va, mesgi dabar va, esam kartu, mes dabar kalbam ir mes esam čia ir dabar šią akimirką. O ta mintis ir tas jausmas, jinai atsirado iš praeities, o jūs ir dabar veikia. Ir tada tiesiog, na, mokau žmonės tiesiog išmokti
su savo istorija ir su savo atsiminimais elgtis kaip su istorijos knyga. Vat kaip mes istorijos knygą skaitom mokykloje. Atsiverčiam vieną lapą, ten yra parašyta. Tokiais metais vat, įvyko tam tikri įvykiai. Sukelia mums tam tikrus jausmus, paskui mes ką darom? Lapą užverčiam, reiškia, tai jau praeitis, tai jau buvo, atsiverčiam kitą lapą, kitam lape yra surašyta kita informacija, kad jau buvo kažkas kitaip kitais metais. Tai lygiai taip pat tiesiog, kad jeigu mes nueinam, uždavę savo klausimą, iš kur ateina mintis, iš kur ateina jausmas į praeitį, pamatom, kur tai yra, tai tiesiog išmokti tai skaityti kaip knygą. Okei, tokiais metais, man buvo tiek ir tiek metų, aš elgiausi taip, turėjau tokius įsitikinimus, tokius jausmus, tą lapą užverčiau. Ir jeigu jūs dabar pastebėtumėt, kad visus taip lapus iš praeities, visus įvykius, viskas, skausmus, nesėkmės kažkokias, įsižeidimus ir taip toliau, jeigu visus sudėtumėt taip į tą knygą istorijos ir tiesiog lapus užvertinėtumėt. Kai ateitumėt į šitą momentą, pastebėtumėt, kad prieš jūs yra baltas lapas, į kurį galit surašyti savo gyvenimą, o tokį, kokį noriu, kad jis būtų dabar. Ir mes tada tampam kaip ir laisvi nuo praeities. Bet vėlgi šitoj vietoj teoriškai galiu daug pasakoti, bet geriausiai yra tai praktiškai išbandyti. Taip, tai būtent. Čia apie tą išskirtinumą, tai tiesiog, kad paminėsiu, kad man taip ir buvo, kad kaip pats bijau išskirti, nenoriu iš tų, dėl tų pasąmonės tiek tokių įstikinimų, tai kas atsinka, aš tada tampu geras savo srityje, bet visai, kas stumiu kažką į priekį. Ta prasme, būna kažkas tika priekį, kur būna matomas žmogus, ar ten, pavyzdžiui, lektorė, ar nesvarbu, kas tai būtų. Ir aš atlieku tokio darbo, kuris visiškai nematomas yra, ir kuris yra reikalingas, nu, svarbus. Vien dėl to, kad, nu, bijau savo išreikšti, parodyti, ir automatiškai, bet tai atsiliepia ne tik darbe, bet atsiliepia ir kitose srityse. Kaip už save pastovėti, pavyzdžiui, kaip reikia pasakyti ne, galas, kad tampi toksai, norintis prisitaikyti net nesąmoningai, pat tai net negalvodamas. Galvoji, kad atrodo, darai gerą, bet paskui pažiūri, atsitraukiu, kad gerą darau kitam žmogui, bet pats save nuskriudžiu. Galbūt nuskriudžiu ten savo šeimą ir panašiai. Tai toks gal dviprasmiškas dalykas. Ir paskutinis klausimas, kurį mes atsakysime, čia pakankamai ilgai darome, galbūt netgi jo jį atsakai. Mes visi esame užstrigę praeitį, kaip išeiti iš praeities į dabar. Tai čia turbūt ta istorija. Taip. Taip, iš esmės ir tiesiog reikia stengtis pastebėti, kad aš esu dabar. Ir pastebėti, va, tiesiog aš esu dabar, va, čia, sakykime, tam tikroje patalpoje. Dabar aš kalbu su jumis. Ir pastebėti, o kas pas mane viduje, kokios mintys ateina, kokie jausmai ateina. Ir aš jau esu tą išmokęs, kad aš tiesiog, aš esu dabar patalpoje bendrovė, mes dabar su Petru. Pas mane gali būti jausmų kažkokių, tai kad tiesiog ir kažkoks nepasitikėjimas, kažkokia baimė ir taip toliau. Kažkur kažkas gali būti, bet aš suprantu paprastą dalyką. Aš esu dabar, apsižvalgau aplink, nei man grėsia kažkas tai. Jeigu aš jaučiu kažkokią nuoskaudą pykti, ar tas žmogus yra dabar šalia manęs? Ar ten tas žmogus va dabar yra šalia? Ne. Jeigu jo nėra, tai reiškia, iš esmės, tą pyktį aš tik tai atsimenu. Jeigu kažkokia mintis buvo, pavyzdžiui, apie vakarykštę nesėkmę, arba ten apie mintis, kad šiandien, pavyzdžiui, išlipau ne ta koja iš lovos. Bet esmė yra paprasta, kad aš esu čia ir dabar, ir ar aš esu dabar lovai, ar aš esu tą momentį? Tikrai ne. Ir tada, kai mes va tą pradedam suvokti, pradedam suprasti, kad okei, ta mintis, ne ta koja išlipau iš lovos, tai yra tik praeitis. Tai buvo prieš kelias valandas. Ta situacija, kurioje aš patyrėjau nesėkmę, tai buvo galbūt vakar, galbūt už vakar, kažkada. O aš esugi čia dabar. Jeigu aš patikėsiu tą mintim, pavyzdžiui, kad aš tikrai išlipau ne tą koją iš lovos, kas atsitiks? Tada man sugrius visą dieną. Ir kas ją sugriaus? Ne diena, ne likimas, ne aplinkinė ir taip toliau, o sugriaus aš pats su tokiu tikėjimu. Nes vėlgi įdomu yra tai, kad ten, taip kaip mes jaučiamės, ten yra ir mūsų dėmesys. Jeigu aš jaučiuosi blogas, nepatenkintas, mes tiesiog tada aplinkuoja save ir matom problemas ir situacijas gaunam tokias, kurias mus dar labiau darytų nepatenkintis. Bet tiesiog, užduokit savo klausimą. O kaip aš noriu, kad būtų dabar? O kaip aš noriu? Kaip man dabar būtų smagiausia? Kaip man būtų smagiausia jaustis už 10 minučių? Kaip man smagiausia būtų jaustis už 15 minučių? Ir tada tiesiog pastebėkite, kad tiesiog kyla jausmas, o kaip aš noriu. Pasilyginkit va, tą jausmą su tom mintim ir su tais jausmais, kurie ateina iš praeities. Ir pažiūrėkit, va, ar
tos senos mintys iš praeities veda jūs į tikslą, kaip jūs norite jaustis. Jeigu ne, tai tiesiog atsiribuojam nuo to. Tiesiog, kad tai yra prisiminimas, kad tai yra patarimas, kad aš ten tiesiog blogai jaučiausi, galbūt ryte, galbūt aš nesėkmę patyriau vakar, bet tai ne apie mane, kas aš esu dabar. Ir viskas. Ir tada tiesiog mes jau esame mažu žingsniu priekyje ir tiesiog kelyje į savo tikslą, į to, ko mes norime. Ir vėlgi sakau, tas tikslas neturi būti jis kažkoks tai sudėtingas. Tikslas gali būti paprastas, tikslas gali būti geriau jaustis po 15 minučių, po pusvalandžio, po valandos, gerai praleisti dieną, smagiai praleisti dieną ir visą kitą. Ir tada pastebėkit, va, kai jūs išsikeliat tokius elementarius paprastus tikslus ir tiesiog pasimatuojat, aha, o mano mintys, mano jausmai, kuriuos aš dabar jaučiu, veda į tai, ko aš noriu, ar ne? Jeigu ne, tiesiog, okei, tai yra tik praeitis, tai yra iš praeities. Jeigu man, aš buvau liūdnas va vakar arba šiandien ir taip toliau, jeigu aš toliau laikausi tos minties, reiškia, visą dieną man šunį ant uodegos neis. O kaip aš noriu, kad būtų? Noriu, kad tai testus. Jeigu noriu, kad tai testus, tada okei, nu, tada tikim tais mintim, to mintim, tais jausmais. O jeigu norim, kad būtų kitaip, tai tiesiog orientuojamės į ateitį, taip kaip aš noriu, o mintis ir jausmus tiesiog priimam, okei, kad tai tik istorija, tik iš praeities. Aš įpratęs taip elgtis ir viskas. Tai tie, kas norite sužinoti daugiau apie pasąmonę, apie blokus, apie tos trukdžius, apie išmoktas taisyklės, mes organizuojame webinarą, 26 dieną vyks. Jeigu nori prisijungti ir nesi dar užsiregistravęs, tai parašyk noriu, atsiųsime nuorodą. Taip pat nuoroda yra viršuje šito video arba apačioje kur nors, tikrai ją rasi. Ir kadangi pakankamai ilgai čia praėjo šitas laivas, tai baigsime. Ir ką gal noriu tiesiog pridėti, kad man kas labiausiai dabar padeda iš tikrųjų, aš nuolat, kai jaučiuosi užstrigęs, aš nuolat ką sakau, kas yra atsakingas. Esu aš atsakingas ar aplinka? Esu aš atsakingas ar tie žmonės? Esu aš atsakingas ar ten dar kažkas? Tai man tas labai mane gražina į tokį visišką savęs tokį prieimimą ir supratimą, kas čia valdo, nuo ko priklauso mano rezultatai. Ir paskui pastebėjau, kad daug žmonių atkrenta, kurie galvoja, kad aš esu atsakingas už jų rezultatą. Ne tie žmonės yra atsakingi už savo rezultatą, bet aš esu atsakingas už jų rezultatą, kad aš padarysiu, aš tą padarysiu. Ir to automatiškai aplink save žmonės tada jau pritraukiu, kurie yra atsakingi, taip, kurie žino, kad aš turiu daryti veiksmus, galbūt aš turiu ten jam parašyti, dar kažką padaryti. Ir toks galas, kad pats tampi atsakingas ir pritraukia žmonės, kurie yra atsakingi, kurie nu, nėra taip įkritę tą aukos vaidmenį, kad kiti padarys, kiti kalti ir panašiai, nes nu, praktiškai tai neduoda jokio rezultato. Taip. Tai va, tai tie, kas nori webinarą, taip pat bus ir mokymai, daug gilesni, daug platesni ir praktiniai, nes vis tiek čia esmė yra praktika, taip, nes per praktiką atsiranda tas toksai, kaip sakė, Ronaldo jau turi įpratį tai daryti, taip, tai jūs irgi galėsit turėti įpratį, na, pastebėti pasąmonės blokus ir tai pakeisti, kaip pastebi gali pakeisti. Taip. Tai va, ačiū, kad buvote šitam live, dar jų bus tikrai nemažai iki webinaro. Ir jeigu turit klausimų, juos būtinai parašykite komentarus ir kitose transliacijose mes juos atsakysime. Taip pat matau klausimą, bet mes dabar atsakysime tik vėliau jį, jeigu čia klausimas. Ne, čia tik pastebėjimas, matau. Supratau. Gerai. Ir labai geras pastebėjimas. Super, man patinka, kad rytą rašo. Ir kasdien savęs klausiu po kelis kartus, kas tos galvos šeimininkas. Tai labai padeda man. Labai teisingai. Tiesiog, kad tol, kol mes nevaldom savo minčių ir jausmų ir aklai pasiduodam joms, kas atsitinka? Tiesiog mūsų gyvenimus valdo, mūsų smegenys, o protas, pasąmonė, tai yra praeitis. Bet kai mes patys tampam savo galvos šeimininkais, mes tada esam įgalus keisti savo mąstymą ir tiesiog pasiekti daug daugiau gyvenimą, negu galėjom iki šiol. Super, ir su to gaida mes baigsime. Čia su jumis buvo Petras Paserbskis ir Mindaugas Valickis. Ačiū jums, geras dienas. Iki.